Londone rugsėjo 17 dieną pristatyta naujausia Versus Versace 2018 metų pavasario kolekcija. Renginio metu ant podiumo pasirodžiusi Donatella Versace paskelbė džiugę žinę apie Gianni Versace vardo stipendijos skirimą. Skelbiama, kad stipendija suteiks finansinę paramą studentui 2017 metų rudenį pradėjusiam mados magistro studijas Švento Martino mados ir dizaino koledžo Niujorke. Naujausia Versus Versace kolekcija įkvėpė paskutinis 20-ojo amžiaus dešimtmetis ir Niujorkas.